Aš nežinau, kaip galima tai pasakyti. Man mama su tėvu irgi nekaupė. Tai maniškis, kai užaugs, pats savo ir pradės taupyti. Man nekaupė, kodėl aš jam turiu taupyti? Kodėl? Aš net nežinau, žinokit, net realiai net nežinau nei ką pasakyti. Čia reikėtų tikriausiai žmogaus visą psichologiją pakeisti ir tiek duoti daug pavyzdžių. Tai ką dabar nedaryti to, jeigu tavo tėvai buvo nepasiturintis, tau būti nepasiturinčiai. Jeigu tavo mama rėkdavo, tau reikia rėkti. Jeigu tu gaudavai diržo, tai ir tavo vaikas turi gauti diržo. Ta prasme, kas čia yra per įsitikinimai? Kodėl nenorėti? Už 200 metrų pasukite kairėn. Daryti geriau, negu tau pačiam buvo. Vat kodėl? Kodėl žmonės nori įkasti saviems ar įkasti galų gale tai pirmiausia savo? Vien todėl, kad jūs savo paslaugą darot, kai jums bus 40 metų ir jūsų vaikui bus 18 ar arti to, jūs galvosite ir jūsų planuose ir svajonėse bus tai, kad savo vaiką pagaliau išleisti į mokslus, į gerus mokslus ir jam padėti. Tai žinokit, man tėvai irgi nekaupė, man niekas netidėjo mokslam, bet aš mačiau mamos akis su ašarom, kada jinai sužinojo, kiek mano kainuos mokslai. Ir aš tu puikiai kaip vaikas, kaip paauglys, ne vaikas jau, 18 metų supranti, kaip tavo tėvai sunkiai dirba ir kaip jiems dabar reikia suktis per galvą, nes tugi kaip studentas neuždirbsi tiek, arba galiausiai mama būtų užkabinus man kažkokią paskolą studento, kurią aš dar galbūt tik tai 30 metų daug dievė ją baigčiau mokėti. Nu, čia tai iš vis baisiausias dalykas, kada tėvai nori, kad jų vaikai pradėtų savo gyvenimą, tą tokį savarankišką nuo paskolų. Davai, tegul paskolauja, davai, tegul nestudijuoja, tegul dirba, nes nėra pinigų studijom. Aš galėčiau apsivemti nuo tokių žodžių ir aš tikrai galiu pasakyti, man tai yra visiškai ne apie meilę, ne apie rūpestį ir ne apie, kaip čia pasakyti, ne apie švis žmoniškumą. Tarsi kartais atrodo, kad kaip žvėris elgiasi su savo vaikais, kai gali atsidėti, gaili savo vaikam. Tai tada klausimas, kaip jūs gimdėt, apie ką jūs galvojat, kaip jūs ką planavot. Ta prasme, aš šito dalyko nesuprantu. Nepykit, bet nesuprantu, žinokit, ir nesuprasiu. Ir tas žmogus, kuris man tai ką tik pasakė, nesenai, visai nesenai. Šitą frazę, kurią aš pasakiau, tebūnie šitas žmogus ir žodžiu, nekomentuosiu.